Και τυρτό η κόμμα. Είναι ρόκια και με και μολόντιν Γιαργκάσεβ, Ουσμπεκιστάν. Ούγκης μέτρα 70 τονί, σβόρι 70 κιλογράμμοι. Baltijos šalių pankratijono nugalėtojas, pasaulio pankratijono čempionato prizininkas. Jo, priešininkas ketvirtojoje kovoje. Raimundas Krilavičius. Lithuania! Ūgis metras 77, svoris 77 kilogramai. Lietuvos dziudo čempionas, Europos taurės nugalėtojas. Kova vyks pagal profesionalų taisyklės. 3 raundai po 5 minutės. Narvo teisėjas Vidas Leščinskas. Ketvirtoji kova, nugalėta skausmingų veiksmų. Winner is Raimundas Krilavičius.